Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aišku, geros mūsų rungtynės, rezultatyvas, įmušėm 4, bet neturim kur trauktis, mes nebegalim klysti. Panevėžys vėl laimėjo, tai mes turim visas savo likusias laimėti. Pačiam pelnėjai įvartį, du rezultatyvus perdavimai, kaip tavo asmeniškai rungtynės? Asmeniškai geros, svarbiausia, kad laimėjom, nes, sakau, nebėra kur trauktis, tai dabar jau nesvarbu, kas čia muša ir kas perdavimas dalina, svarbiausia, kad 3 taškai būtų. Tu asistavai Matėsui, jisai tau gerai jaučiat vienas kitą polime? Na, taip, manau. Ir man patinka su juo žaisti, manau, ir jam gerai, tai visai gerai, manau, mums sekasi. Po paskutinių rungtynių turbūt buvo svarbu ir psichologiškai, sakykime, laimėti, mušti įvarčių šiandien. Na taip, aišku, visą laiką norisi po tokių prastų rungtynių reabilituotis. Labai paskutinės buvo nevykusios mūsų rungtynės, tai šiandien mes 4 įmušėm.